O čia geras klausimas. 41 kablis kažkiek tai. 41,28. Maratono distancija yra 42 km ir 100 metrų. 1 km, 5 km, 10 km, 200 metrų. 40? A, niekada nebėgau, nežinau. Žinau, 42 sudiškiai. 42 su kableliu. Kažkoks ten skaičius nulis kažkiek, man atrodo. 42 km ir 100 metrų. 42 km ir 195 metrai. Wow. Kem 2 kablelis kažkiek, 2, ne? Manau, kad mano tėtis labai mėgsta, tai sakė, kad pats didžiausias yra 45. 42 km, 198 metrai. 42 dešimtai. Ar galvoju, nu, yra skirtingų, gal bet kiek spėjau, tai gal nuo 5 iki 10. 42? Kažkas sakė. Maratoną 42 km sudaro. O šiaip gyvenime tai maratoną galima visokią susigalvoti.